Sveiki, Ramūnas, noriu parodyti kelis AI įrankius, kuriuos aš pats naudoju, kurie man tikrai padeda darant video, ypač video darant, ir kaip jos galima išnaudoti savo veikloje. Tai aš turiu tokį rinkinį, visą čia sudėti mano visi įrankiai, kas norėsite, parašykite žemiau komentare, aš jums atsiųsiu šitą nuorodą, galėsite pažiūrėti ir čia ir kainos sudėtos ir kas apie tą įrankį. Bet aš noriu kelis padaryti dabar. Pirmiausiai, turbūt apie turinio kūrimą, ne? Klausia daugelis, kaip man daugiau klientų gauti. Tai vienas iš svarbiausių dalykų, pradedant prieš AI, nes aš galiu čia GPT nueiti taip. Ir pavyzdžiui, sakau, ok, HUM, sakau, čia sakykime, arba vat, SEO Optimized Content Writer, ne? Arba čia galima aišku išvesti į lietuvių kalbą šitą Choose that language, Lithuanian. Jeigu išverstume į lietuvių kalbą, kaip tai atrodo, čia Google Chrome vertėjas. Žmogaus parašytas 100% unikalus SEO optimizuotas, arba Yoast SEO, toks yra WordPress'o pluginas, arba šiaip Yoast tiesiog apie SEO labai gerai daro. Produktus, tai optimizuotas turinio rašytas, tai gerai, paimkime šitą, ne, parašykite išsamę Yoast SEO, optimizuotas straipsnį tiesiog įvesdami tinklo šio pavadinimą, man reikia dar 5 teigiamų balsų, kad galėčiau sukurti daugiau raginimų. Ok, tai pavyzdžiui dabar, nu, gal paimame geriau šitą, ne? Dabar, kad aš jeigu paspaudžiu jį, ne, pačio iš karto mato, čia yra žmogaus prašytas 100 unikalus ir žodžiu, čia realiai būna jau prašymas parašytas, kaip tai atrodo, tas kas visas tas promptas, kaip jisai. Bet man čia tik tai reikia įvesti raktinį žodžią, bet čia ir yra tas raktinis žodis. Dabar, kaip aš optimizuosiu tą turinį? Man optimizuoti reikia pagal raktažodžius, o kaip aš raktažodžius, jeigu aš nueisiu į Google, ne, ir pavyzdžiui, rašysiu, pačiam Google įrašysiu, pavyzdžiui, sakykime, čiužiniai. Čiužiniai. Ir man iš karto čiužiniai, Klaipėda čiužiniai vaikams ir taip toliau. Man iš karto čia yra, aišku, mano jau papildomi pluginai, kurie man rodo iš karto, okei, maždaug kas. Dabar aš, jeigu nueisiu iš tikro į tą Google įrankį, įrašysiu čiužiniai, ne, lietuviškai ir pažiūrim. Ir man iš karto rodys realiai, ką parodys. Tai yra, man parodys raktažodžius ir maždaug kiek yra paieškų. Tai aš jeigu žinau, ok, maždaug čia yra čiužiniai 6000, nuo 1000 iki 10000 žodžių per mėnesį. Čia yra tie vadinami trendai, kad kiek maždaug yra kokiais mėnesiais vykdomos tos paieškos. Ir čia taip pat konkurencijos, ne, kokia konkurencija pas mane. Ir aš pavyzdžiui žinau, ok, sakykime čiužiniai, tai vat, kokie raktažodžiai, čiužiniai 1620, tai reiškia, sakykime, mano šitas raktažodis yra toks, ne, yra čiužiniai, gal padarykime lietuviškai, mes padarysime, bet aš tada į čia GPT turiu ateiti čia ir, sakykime, parašyti, lietuvių kalbą pasidarome, čiužiniai, ne, čiužiniai, ir dabar, jeigu aš paspaudžiu, man lietuvių kalba, kad sugeneruotų, va čia ir yra tas svarbu, kad ne šiaip kažką generuotų, bet sugeneruotų būtent teisingą tą turinį. Ane? Ir tuo jis sugeneruos visą tavo turinį, tuo peržiūrėjom. Ir mato dabar, čia vat yra kontūras, čia mes daug turi kaip atrodyti tas visas, kad kaip visas turi atrodyti tas aprašymas, ne, tai yra H1, H2, tai čia tiesiog tie dydžio tagai, būna H1 didžiausias, būna, jeigu į Word'ą nueisi, taip pat vedama. Tai yra, ką tai reiškia, kad tai reiškia, taip pat tie dalykai yra svarbesni, mažiau svarbesni ir taip toliau. Čia kaip šitam straipsnė kažkokiam, tai Delfi ir taip toliau. Tai va, čiužiniai, vien šeši kokybiško miego paslapčių atskleidimas. Ir man iš karto, ta prasme, kai jeigu aš nueičiau kaip raktažodį gaunami, tai yra, kai jeigu nueisi raktažodį, kiekvienas žodis aprašomas dar kitais žodžiais ir jie vat būtent su vieni kitu susiję, tai reiškia, jeigu apie čiužinius rašau, įsivaizduokit straipsnis, apie čiužinius, tipo, mano raktažodis čiužiniai, bet aš rašau apie kainą, kokį nors tenai pirkti, parduotuvę ir taip toliau, bet aš nekalbu apie miegas, nes pavyzdžiui, jeigu pažiūrėsiu, gerai, čiužinys, žodynas. Jeigu aš nueisiu čiužinys, kokie žodžiai asocijuojasi su čiužinys, šiaudų ar kitko prikimštas pasiklojimas. Ne, čia aišku gal toks keistas labai lietuvių.
bet turi būti tie žodžiai. Čia du yra, jeigu aš nuveisiu define mattress, taktis. Ne, tai čia angliškai tai fabric case filled with soft, jeigu lietuvių kalbą išverksime, tai žodžiu, kad prikimštas ten soft, firm, spring material used for sleeping on, ne, flat structure of concrete, žodžiu, soft, tai turiu kad gaunasi, kad minkštas, miegoti, ne, va tokie visi dalykai. Tai jeigu mes ateiname į straipsnį ir tenai Google'as ypač ateina į straipsnį ir tenai neranda tų raktažių, kurie susiję ir pavyzdžiui čia matot, ne, čia žiniai, tai kokybiško miego paslapčiaus sklidimas. Gerai, kokybiškas miegas yra pagrindas ir tada čia reikia apibrėžimas ir reikšmė. Čia žiniai, dabar nežinau, kodėl čia angliškai, bet kur čia tas straipsnis vis yra? Kažkaip labai keisti čia parašė. Angalių ir priedų pridėjimas for personal preferences. Aišku, čia reikia padirbėti. Matot, kad kažkokia nesąmonė parašė. Bet jeigu aš jeigu straipsnį rašau, tai vat man reikia žinoti pirmiausiai raktažodžius. Ne, ir aš dabar nu, nelysiu į paaiškinimus, nes aš tiesiog pirmą kartą darau su čiužiniais, tai gal tiesiog tas išmušė į biškutį tie skaičiai. Bet turėtų būti, pavyzdžiui, gerai, jeigu kitas jeigu prašysim gerai kokį nors, pavyzdžiui, medinės durys. Pabandome taip. Medinės durys. Ir jis turėtų dabar sugeneruoti. Vat čia yra, kas svarbu yra, kad žinoti, ką jam duoti. Koks tas turinys turi būti, kad jisai būtų įdomus. Svarbus, tai pavyzdžiui, jeigu generuojam tuos pačius savo pavyzdžius, tai mums pirmiausiai reikia žinoti būtent, kokie raktažodžiai yra, nes mes link tų raktažodžių ir orientuosimės. Ir va šitie raktažodžiai ir yra visais, kuriais man reikia. Jeigu aš dabar, pavyzdžiui, noriu gerai, jeigu aš noriu sukurti kažkokį video, dabar parodysiu vieną tokį įrankį, kurį aš, pavyzdžiui, naudoju garsui. Tai, pavyzdžiui, čia vat yra ir čia yra klonuotas mano balsas. Aš galiu iš tikrųjų klonuoti savo balsą ir po to netgi skambėti amerikietiškai ir noriu kažkokiu kitu balsu, bet žodžiu, aš galiu iš tikrųjų parašyti čia tekstą, kokį aš noriu kalbėti ir būtent aš jau pasidarę savo klonavimą balsą ir aš galiu kitokį balsą pakeisti. Čia pavyzdžiui Lithuanian, Lietuva turbūt nebus, ne? Jeigu norit lietuviškų, tai yra toks įrankis Weed. Ir čia aš galiu sukurti tą balsą. Tai, pavyzdžiui, čia esu, padarau text to speech, pasirašau, na, Leonas, ir sakau, ok, laba diena. Aš darau video apie, dabar AI aš negaliu sakyti AI, ne, dirbtinis, apie, nu, aš tada turiu rašyti AI. Bet jeigu lietuviškai, tai apie dirbtinį intelektą. Ne, ir aš paspaudžiu. Ok, jeigu čia Leonas, o na. Galim pagreitinti. Ok, tai va čia yra šitas įrankis vydys, jis duoda nemokamai tam tikrą minučių kiekį, bet jeigu reikia ypač klonuoti savo balsą, tai geriausias yra Play.ht. Aš kaip ir sakiau, atsiūsiu jums nuorodą, bet ką čia galim padaryti, yra pasirinkti tą balsą savo, kaip klonuoti tą balsą savo, tai tiesiog įkeli, čia aišku dabar mokama bus, bet čia būna nuoroda, tiesiog tai iki 300 sekundžių klipą įkeli ir jis tada gali tau grinai padaryti tą balsą. Ir pavyzdžiui, čia vat yra jeigu pažiūrėti, tai čia man atrodo, vat aš netgi pažiūrėsiu, čia mano balsai, čia yra mano, turėtų būti mano, čia yra mano balsas. Čia aišku, aš, kadangi jis lietuviškai nedaro, tai nėra, bet pavyzdžiui, čia yra mano, tuoj pažiūrėsime, kur yra mano darytas.
Okay, čia mano nėra, aš čia nepasidaręs, jokio turbūt nedariau pokalbio, bet va tai va, galiu tiesiog kopijuoti savo balsą, sugeneruoti savo, netgi amerikietiškai galiu kalbėti su savo balso intonacija. Tai tas labai, jeigu klientams ypač reikia kažko, galima jiems padėti sugeneruoti, bet lietuviškai tai yra šitas vid, čia galim pasirinkti lietuvių kalbą ir sugeneruoja garsą. Taip pat šitas įrankis labai fainas tuo, kad jis realiai viską iš karto gali padaryti. Tai jeigu man, pavyzdžiui, reikia čia yra, reikia video kažkokį pridėti, netgi galima pridėti avatarą, kur galėtų kalbėti. Ir jeigu aš ten įdėsiu, pavyzdžiui, dabar pažiūrime, ar lietuvių kalba turbūt lietuvių. Lietuvių gali ir nebūti. O gali vis dėlto būti, žiūrėk. Sveiki, kaip jums sekasi? Taip. Pažiūrime. Ir sugeneruos. Ką sugeneruos ir kaip kalbės. Tai kol generuoja, dar kartą primenu. Raktažodžiai, jeigu mes pirmiausiai turim žiūrėti raktažodžius. Ir va čia parodau, kaip tos raktažodžius gauti. Netgi tas pas čia GPT gali būti. Galiu užklausti. Aš to pačio čia GPT sakau, ok, žiūrėk. Kokie raktiniai žodžiai ir kiek paieškų susijusių su čiužiniai tūkst, ir tada galima uždėti tą 1000, man atrodo, 160, man 200, atsiprašau. Okay. Ir sukurk man lentelę. Okay. Ir dabar jūs turėtų, norėdami sukurti lentelę, galite naudoti, ok. Paieškų skaičius. Čia yra maždaug, vat, ir matot, nu, ne per daugiausiai duoda visai kitokį rezultatą, nes plus jis neturi naujų duomenų, nes čia GPT išmokytas iki tam tikroje laiko. Tai dėl to, pavyzdžiui, naudojame vaštus visus įrankius ir štai, jeigu aš sakau čiužiniai, lono čiužiniai, jysk čiužiniai, kas čia dar... ortopediniai čiužiniai. Tai jeigu šitie raktažodžiai yra, tai aš visais būdais noriu Google'e dominuoti, tai YouTube'o video, ne, noriu pridaryti visokius, noriu, kad raktažiais būtų straipsnius prirašyti, mano verslas, kad būtų tenai puslapis, būtų blogai, visokie būtų ir taip toliau, ir va čia yra visa gale, kad AI mums tikro gali daug labai padėti. Ir dabar grįžtame, jeigu prie pačio to AI, tai vat, okay. Va čia. Okay. Matot, va, štai padarėm. Tai šitus įrankius, jeigu norėsite, atsiųsiu, aš daugiau apie juos vėliau parašysiu, apie kitus, bet pradžioje pradėjau, norėjau parodyti, kad būtent pagrindinis įrankis, ką reikia naudoti, yra žinoti raktažodžius ir tada galima naudoti tą AI PRM, kuris čia GPT yra tiesiog priedas, Google Chrome instaliuoja ir jis leidžia tau duoda tuos visus pasirinkti naujus įrankius štai čia. Ką tu nori parašyti, pabandome čia galbūt iš karto vėlgi. Čiužiniai. Ir pažiūrėsime, kaip sukurs gal šį čia. Ir va, pavyzdžiui, atpalduokite savo naktį su mūsų patogiais čiužiniais, ok. Kodėl čiužiniai ir va, matos, tai yra straipsnis. Kodėl čiužiniai yra tobulas pasirinkimas, mūsų gyvenimas kartais būna chaotiškas, todėl svarbu rasti geriausią būdą atsipalduoti po ilgos dienos, įsivaizduokite švelnus dėlių čiužiniai, kurie ne tik. Dabar aišku, čia yra, kadangi čia yra tam tikras irgi, sakykime, mūsų čiužiniai 16, nu, 160-200, tai čia yra išmatavimas, ne? Tai reiškia, galime mes padaryti, galbūt pakeisti šiek tiek, kad mūsų tada čiužiniai dydis centimetrais, ne, pavyzdžiui. Jeigu aš tai parašysiu, ir iš karto vidas, kodėl čia žiniai, dėlį pasirinkimo progą, jeigu komfortas yra esminis sveikatos ir geros aspektas, įsivaizduokit puikus čia žiniai dydžio, kurie ne tik prideda elegancijos jūsų mėgamajam, bet ir užtikrina ramų ir gilų miegą. Mėgo kapralis, ir jeigu pažiūrėsite, jeigu raktažodis mūsų yra čia žiniai toksai, vat, jisai visur kartojasi, vat, tas, ir dėl to Google'as po to mato, ir kadangi kiti žodžiai susiję su mėgojimu, komfortiškumu ir taip toliau, ir taip toliau. Tai ir yra ta visa gale, kadangi tu turi savo puslapyje, turi kitokius straipsnius, perrašai šiek tiek kitaip jos, ne, įdedi kažkokius į tokius blogus
Ir va tai va, po to tampi Google išmetamas esi būtent, kai ieško kas iš čiužiniai 160 ant 200. Ir tada ar tai video, ar tai būtų, ar tai tavo straipsnis, ar dar kažkas. Ir va tai va, greitai gali pritraukti daug žmonių. Tai jeigu įdomu daugiau, tai visą tai mokau ir parodau tuose taip pat mokymuose. Ir taip pat dar turime konsultaciją. Tai aš įdėsiu apačioj nuorodą, kam įdomu, parašykite, kad noriu. Mes tada atsiųsime, kaip galima įsigyti visus šitus mokymus, prisijungti, kur apie tai ir kalbame, rodome, kaip visą tai įgyvendinti, kaip pavyzdžius ir kiekvienoje jūsų situacijoje, kaip jūs, kokią progą, kad ir kokią paslaugą, produktą turėtumėt, parodysime, kaip visus tuos įrankius sudėlioti, nes tai yra didelė tikrai, iš kur tų raktažodžių gauti, kaip juos gauti gyvai, kaip juos gauti realiu laiku, pažiūrėti, kiek žmonių ateina ir taip toliau, visą tai sudėliojama ir visą tai duodame.